Paskutinį sausio mėnesio šeštadienį tarėme jums būkite pasveikinti. Įsijungę BetSafe LKL pirmenybių rungtynių tiesioginę transliaciją, kurią mums pristato Samsung ir sveikinti. Ir Juozas Barkauskas. Vilniaus ryto išpuolis Vaidas Kariniauskas į baudos aikštelę, agresyvė ir pirmieji Vaido Kariniauskas. Nors tarp šių dviejų komandų kaip ir užsimezga šiokia tokia tarpusavio priešprieša dėl nuolatinių. Vienas iš LKL legendų, Martynas Mažeika, šiandien švenčia savo įgimtadienį. Čia Berdinč, 3 taškai. Pataiko šiame sezone, tačiau turėjo ir labai gerų rungtynių tiek Lietuvoje, tiek ir europiniame fronte. O Ivanas Buva. Gerą gynybinę poziciją buvo užsiemęs ir Kasparas Berzinis ten padėti. O čia Kalaidžakis kaip viesulas. Vėlstų užtvara. Kagičius antroje prieš Buvą. Numetamas kamuolys prie 2 taškų linijos. Gedraitis, 3 taškai. Buvo laisvas, oi, kokia spraga gynyboje. Laisvas kaip Lietuva. Elikas. Geras perdovimas, Džordžė Gogičius. Kaip visą rytą komandą atsakė tik 21. Normantas iš toli. Pralaužė ledus, Margeris Normantas. Vilniečiai turi ilgalaikių sveikatos problemų, bet turi ir ilgalaikių. Šitą žaidėjai nuo atsarginių žaidėjų suolo pasipiktinę dėl to, jog nebuvo užfiksuota pražanga. Panajotis Kalaidžakis pradeda antrąją rungtynę. Geras Lambertas sugeba tikrai tokius saldainius paserviruoti. Jo, Ivanas buvo nematė Kyčio Radzevičiaus laisvo. Šios rungtynės yra BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje, perimtas kamuolys. Čia 2 prieš 2, tačiau antrasis ir 10. Smitas, dar vienas jo metimas ir dar kartą taikliai. Skidraitis, Normantas surado Ulecką, Ulecko metimas iš toli, Lukas Uleckas tęsia savo gerą sezoną. Kalaidžakis, Aurelikas, iš 3 taškų zonas yra, 3 taškai. Ir ta keičiasi pirmaujantį komandą šiose rungtynėse. Normantas, laisvas, mažiausiai 21 kartą keičiasi pirmaujantį. Oi, čia nusišypso Fortuna šeimininkams. Gedraitis pats pasiėmė kamuolį iš toli, 3 taškai. Normantu Arnu Butkevičiumi ir Vaidu Kariniauskui tęsia rungtynės vilniečių penketą ir Speedy Smithas. 21-asis amerikiečių. Čia prieš jį netgi trigubinama gynyba ir tai sukuria štai šią galimybę. Yra Martino rankose kamuolys. 5 sekundės metimui, Girdžiūnas vienas prieš vieną ir toliau. Paskutinę sekundę prameta Kalaidžakis, kad ima kamuolį. Negali kontroliuoti kamuolį iki pabaigos Lietkabelis, bet kaip supyra ryto maitis. Išmeta kamuolį Aurelikui, Aurelikas atmeta kamuolį Žemaičiui, Panevežė Lietkabelis. Parklupto Vilniaus rytą savoje arenoje atsirevančiuoja varžovam už pralaimėjimą pirmajame šio sezono ture. Ir tuo pačiu iškovoja 13-ąją sezono pergalę.